Šeštadienio vakarą vaikinuks išeini į miestą pasitūsit. Iššoka į vieną barą, supranti, ras alaus bakalą iššovę. Nuvarė kitą barą, ras iššovę tekilos stikliuką, supranti. Nu, toks apšylės galvoja, reik rautis į klubą. Iššoka į klubą, žinai, apsidairę. Žmonės dar visi tokie nelinksmi. Nu, galvoja, reikia įti į barą dar, iššaut dar. Nu, prieim prie barą, žinai, žiūr. Simpatiško mergičko viena pati tokia sėdžia. Tas labas vakaras, panelė. Gal galima prie jūsų prisėsti? Ta tokia atsisuka. Sėskitės, bet net nebandykit mane įkalbinėti pasipist. Opa, o jūs pisatės? Nu va, ble, įkalbėjai. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.